Labas vakaras, metas Dzūkijos televizijos žinioms, jose penktadienio naujienos, pradžioje trumpai apie jas. Šiandien žiniose. Lazdijuose mėsinės galvininkystės paroda. Parodoje eksponuojami taip pat 4 lazdijų mėsinių galvijų augintojų galvijai. Alytuje vyko prezidentės Dalios Grybauskaitės inicijuotos nacionalinės socialinio saugumo kampanijos už saugę Lietuvą susitikimas su regiono atstovais. Šitoje kampanijoje vienas iš keliamų tikslų yra Lietuva be vaikų globos namų. Jaunimo parke šurmuliuoja tradicinė grikių šventė. Šiandien galėsim pasiklausyti įvairiausių paskaitų apie grikio naudą sveikatai, išbandyti arbatas, košės, blynus. Penktadienį Lazdijų hipodrome prasidėjo didelio ne tik žemės ūkio atstovų, bet ir visų šalies gyventojų susidomėjimo sulaukianti specializuota mėsinių galvijų paroda. Parodos lankytojai galėjo pasigrožėti įvairių rūšių mėsiniais galvijais, išklausyti naudingus pranešimus. Pasakoja Daina Baranauskaitė. Penktadienį Lazdijų hipodrome vyko mėsinės galvininkystės paroda. Atvykusieji galėjo pasigrožėti įvairiais mėsiniais galvijais – aubrakais, angusais, šarolėlių muzinais. Kadangi mūsų rajone viena iš prioritetinių, sakykime, taip žemės ūkio veiklų yra mėsinė galvininkystė, tai parodoje eksponuojami taip pat 4 lazdijų mėsinių galvijų augintojų galvijai. O visi likusieji yra suvežti iš visos Lietuvos. Lazdijuose jau 4 metai yra vykdomas projektas 5000 aubrakų lazdijams, kuris ir yra skirtas populiarinti mėsinių galvijų auginimą kaip smulkų šeimos verslą, kad šeima turėtų pajamas, kad susikurtų patys savo darbo vietas, kad neemigruotų. Anot Lietuvos mėsinių galvijų augintojų ir gerintojų asociacijos direktorės Vilmos Živatkauskienės, šis sektorius šalyje auga ir stiprėja. Sektorius tai yra augantis, yra patrauklus, ateina daug jaunimo. Mums, kai asociacija yra didelis iššūkis, nenuvilti jaunų žmonių ir turim judėti priekį, turim ieškoti galimybių pardavimui, veislininkystės darbo gerinimui ir manom, kad tikrai šis sektorius turi ateitį. Na, šventės metu be abejo skūstis dėl subsidijų ir dėl kainų. Ten, tarkim, sviravimų nesinori. Jau 5 metus mėsinius galvijus auginantis ūkininkas Remigijus Urbonavičius sako, kad šis verslas sekasi gerai. Šiemet apie 180 viso viršiuosis. Planuojam viršiukų apie 160-170 turėti. Šiaip sekasi gan neblogai. Pirmi pardavimai pasirodė šiemet. Kitais metais bus ryškiai daugiau parduodamų gyvulių veisliai. Nu ir atvažiavim sudalyvauti parodoje, parodyti, ką turim geriausia ir populiarintą veislę. Ar iš to pragyventi įmanoma? Jeigu pasirenkant teisingą veislę tarp mėsinių gyvulių ir siekiant auginti ir plėtoti ir tęsti veislininkystę, veislinę medžiagą, nes jinai yra brangesnė negu parduodama mėsai. Tai mes specializuojamės į veislinę medžiagą, jinai yra brangesnė, nu, iš to tikrai galima pragyventi. Ūkių šiai dienai augintojų Lazdijų rajone yra mėsinių, kurie grina veislius mėsinius galvijus augina apie 15. Tai pakankamai nemažas skaičius. Projekto pradžioje buvo vos 8-9 gal. Prašau, vat per tiek laiko jau padidėjo. O mėsinių galvijų, jeigu kalbant apie grynaveislius, pradžioje projekto buvo apie 700, šiai dienai yra jau 1800. O jei bendrai paėmus skaičių mėsinių grynaveislių galvijų ir mėsinių mišrūnų, tai mes jau perkopim 5000. Galvijų skaičių. Rezultatai yra neblogi ir labai matosi rajone, kad stipriai ir labai intensyviai mažėja apleistų
apleistų žemės sklypų, kurie yra išdirbami ir naudojami kaip ganyklos arba kaip pievos. Iškilmingo parodos atidarymo metu visus džiugino mažųjų pasirodymai, taip pat ir improvizuotas moterų šokis su sviestamušėmis. Lazdijų rajono merui Artūrui Margeliui įteiktas simbolinis varpas. Mūsų Lazdijų kraštas pasiuko tą kryptį, mėsinių galvijų augintojų čia daugėja. Iš tiesų buvo laikotarpis, kai Seimas, vyriausybė ir Žemės ūkio ministerija parodė iniciatyvą, kad mėsinių gyvulininkystė yra verta dėmesio. Tai aišku, mes pasinaudodami savivaldybės tarybą priėmės prie atinkamus sprendimus, į kurią viešąją įstaigą, kuri padeda skleisti informaciją, padeda ūkininkams, esamiems ir būsimiems, kad verta auginti mėsinius galvijus. Po šventinio atidarymo vyko daugybė seminarų apie mėsinės gyvulininkystės aktualijas. Paroda bei seminarų ciklas tęsiasi rugsėjo 9 dieną šeštadienį. Parodos lankytojų taip pat laukia demonstruojama žemės ūkio technika, veikia amatininkų ir prekybininkų mugė, mažųjų lauks kaimiškas vaikų žaidimo kiemelis bei kitos linksmybės. Muzikantai ir atlikėjai pristatys nuotaikingą meninę programą. Na, o gurmanus vilios skaniai kvepiantis maistas. Daina Barnauskaitė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Alytuje šiandien lankėsi būrys prezidentūros, ministerijos bei nevyriausybinių organizacijų atstovų, kurie dalyvavo prezidentės Dalios Grybauskaitės inicijuotos nacionalinės socialinio saugumo kampanijos už saugę Lietuvą diskusijoje. Tačiau apie tai Viktorija Ražukaitė. Šiandien Alytuje vyko Lietuvos Respublikos prezidentės inicijuotos nacionalinės socialinio saugumo kampanijos už saugę Lietuvą susitikimas su regiono atstovais. Jo metu buvo pasikeista gerąja patirtimi, aptarta problemos, su kuriomis susiduriama kovojant už Lietuvą be vaikų globos namų. Yra 8th regioninis susitikimas šiais metais su Respublikos prezidentės inicijuota nacionalinė socialinio saugumo kampanija už saugę Lietuvą. Vykstame į visus Lietuvos regionus ir šitoje kampanijoje vienas iš keliamų tikslų yra Lietuva be vaikų globos namų. Respublikos prezidentė pastaraisiais metais yra inicijavusi per 12 įstatymų susijusių su tokiu tikslu įgyvendinimu. Na ir iš tiesų vykstame į savivaldybės, norėdami pasižiūrėti, įsitikinti, kad įstatymai neliktų popieriuje. Žiūrime, kaip sekasi savivaldybėms įgyvendinti tą tikslą Lietuva be vaikų globos namų. Prezidentės inicijuotos nacionalinės socialinio saugumo kampanijos už saugę Lietuvą partneriai yra ir nevyriausybinės organizacijos. Pasak Lietuvos Respublikos prezidentės patarėjos Ramunės Kobaitės Kirslienės, nors Lietuvoje tai dar yra naujiena, tačiau Alytus yra pavyzdinis miestas. Alytaus mieste matome iš tiesų tokią lyderystę, labai ryškų bendravimą su nevyriausybinėm organizacijom, labai aiškius išsikeltus tikslus, mažinti vaikų skaičių, vaikų globos namuose, pasirūpinti kūdikiais. Išgirdom šiandien per susitikimą, kad Alytaus vaikų globos namai jau irgi turi planą, konkrečius veiksmus, kaip persitvarkyti, yra aiški žinia ir darbuotojams ir vaikams, kasgi įvyks po pokyčių, kai vaikai tiesiog turės galimybę aukti jau šeimose, o ne valdiško įstaigoje, tai tuo požiūriu tai tikrai yra gerasis pavyzdys, kad miestas imasi iniciatyvos, turi planą ir viską daro dėl to, kad situacija pasikeistų. Diskusija dalyvavo ir Lietuvos Respublikos socialinės apsaugos ir darbo ministras Linas Kukuraitis. Džiugu, kad kai kurie dalykai vyksta sparčiau, negu yra suplanuota, tai kad kai kurie merai imasi iniciatyvos, vat kaip dabar Varėnos meras Spenglos globos namus, kurie tikrai Lietuvoje yra nekarta neigiamai nuskambėję, kad ieško greitų sprendimo būdų, kaip spręsti, išskirstyti tuos vaikus ir tą dėmesį vaikams padidinti ir integruoti juos į bendruomenę, į visuomenę, tai tie sprendimai greiti, tai džiugina. Tai pats pertvarkos procesas vyksta, bendruomenės yra įtraukiamos, nevyriausybinės dalyvauja ir matosi, kad dalyvauja ne tik vietinės nevyriausybinės, bet ir tie nacionaliniai tinklai, kurie turi savo būstinės Vilniuje ir čia vat iš diskusijas atvažiavo ir Vilniaus tų nevyriausybinių vadovų ir jie patys irgi giria,
kad praktiškai su visom regiono savivaldybėmis suranda bendradarbiavimą. Anot ministro, sprendžiant klausimą, kaip padaryti tai, jog Lietuvoje nebeliktų vaikų globos namų, vaikai auktų šeimose, susiduriama su begalė problemų, kurios visose regionuose yra panašios. Bendradarbiavimas vyksta tikrai labai tampriai. Mes su prezidentės komanda, mūsų ministerija, tai bendradarbiavom labai daug, dažnai kartu važiuojam į regionus, kartu diskutuojam, dar atskirai keliaujam pas merus ir susitinkam su savivaldybių komandomis, nes pokytį turim padaryti. 20 metais jau nebeturi likti institucinių globos namų. Gali būti bendruomeniniai, kur gyventų iki 8 vaikų, bet institucinių tokių didelių, kuriuos mes vis dar turim, jų neturėtų būti. Tai pati kompanija, jinai yra labai reikalinga, kad susitinkam regiono lygmenyje ir yra palyginami savivaldybių rodikliai, kaip kuriai savivaldybei sekasi ir patys merai tada gali matyti, kur jiems reikia pasitempti ir iš kitos pusės išgirsti ir vieną kitą pagyrimą, kur tikrai turim kur pasigirti, kad turime Lietuvoje merų, turime Lietuvoje tokios politinės valios šitą pokytį padaryti. Tai 8-asis regioninis susitikimas skirtas nacionaliniai socialinio saugumo už saugę Lietuvą kampanijai. Viktorija Ražukaitė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Alytiškiai bei miesto svečiai šiandien rinkosi į Grikių šventę, kuri jaunimo parke vyksta jau 5-ąjį kartą. Renginį organizuoja Alytaus kraštotyros muziejus. Jau 5-us metus, 1-ąjį rugsėjo 5-ąjį, jaunimo parke šurmuliuoja Alytaus kraštotyros muziejus organizuojama Grikių šventė. 5-ąjį popietę Alytiškiai ir ne tik buvo kviečiami aktyviai dalyvauti iki vakaro vykusiose veiklose. Grikių šventės juk neorganizuoja niekur daugiau Lietuvoj. Ir mes tu esam išskirtiniai. Nėra tai didelio labai masto šventė, tai yra to lokalaus pobūdžio šventė, tačiau mums labai džiugu, kad mes galime pareklamuoti šitą grūdinę kultūrą, grikius. Šventės dalyviai galėjo savo jėgas išbandyti grikiadoje, būt grikių mėtyme bei grik varžybėse. O šiandien galėsim pasiklausyti įvairiausių paskaitų apie grikio naudą sveikatai, išbandyti arbatas, košės, blynus pagal naują receptūrą, sudalyvauti edukacinėse programose grikio kelias, paragauti grikinės babkos ir pažiūrėti, ar skani ar ne, ar pernai buvo skanesnė, įsigyti grikių, galima bus dalyvauti įvairiose meninėse programose ir pasižiūrėti, kokią galim lėlytę grikinę pasidaryti, arba koležą, sudalyvauti sportinėse varžybose grikinėse, ir daug visokių veiklų. Grikių šventės metu Alytaus rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuro direktorė Dalia Kitavičienė vedė aktyvų teorinį praktinį užsiėmimą Grikis prie grikio sveikatos labui. Aš labai džiaugiuosi, kad grikiui skiriamas dėmesys ir grikiai nėra kažkoks stebuklingas grūdas, bet jis yra labai vertingas. Ir jeigu mes galėtumėm rinktis, ir aš visada linkiu rinktis, tai pirmenybė yra grikiai. Grikis turtingas ląsteliena, todėl mes kalbėdami apie grikio naudą, tikriausia turim akcentuoti, kad jis mum tinka prie virškinamojo trakto ligų ir taip pat kovojantiems su antsvoriu, su širdies kraujagyslių ligomis. Tai jisai visapusis, geras, naudingas ir valgykim tuos grikius. Sakykit, ar pirmą kartą lankotės grikių šventėje? Oi, antrą kartą. Ir kokie įspūdžiai? Labai patinka. Ir da, užėjau sintetą, paragavau tų paplotėlių. Labai skanu. Ir eisiu pirda. Ar pati šiaip kasdieninio savo gyvenime dažnai naudojate grikius kaip maistą? Labai dažnai, nes suskrandžiu biški man treikuoja, tai verdu ir valgau, paplotėlius perku ir viską. Grikių šventėje buvo galima paragauti grikių košės, grikinių blynų bei pasivaišinti ypatingą grikių arbatą. Tai yra grikių arbata, kuri kaupia labai labai daug rutino. Rutinas yra organinis, kuris yra labai gerai pasisavinamas. Rutinas reikalingas mūsų kraujagyslėm. Šitas grikių arbata yra Kinijoje auga kalnuose nuo 2 km 200 iki 2 km 800 aukštyje. Kad ji būtų ekologiška, švari, nėra ten jokios pramonės. Ja. Yra jį 4 rūšių padaryta. Mes įvežę vienintelį turbūt į Europą esam.
tai, vienu žodžiu, yra pagal spalvas įskirstoma. Raudona yra visas augalas. Tai kada žydi, yra renkami žiedai. Paskui, kada yra kruopos, surenkamos kruopos. O rudenį iškasamos šaknis. Viskas sugranuliuojama ir padaro arbatą. Renginio metu koncertavo dzūkų ansamblis Šilagėlė, Merkinės jaunimo etnokultūros klubas Kukumbalis, Varėnos rajono Matuizų folkloro kolektyvas Verbena ir kiti. Pirmaisiais metais mes darėm konkursą tokį, norėjom pasiekti rekordą grikių košių valgytojų, tai šiemet tokio konkurso nėra. Tačiau mes jaučiame tiesiog iš patirties, iš praeitų metų, kas žmonės domina. Vienas dalykas tai yra bendravimas per grikį. Mes dalinamės tuo, ką turim, todėl kad mes išleidom ir atvirukų komplektą, kuris yra skirtas grikiui nuo užgimimo iki pabaigos ir rinkome tarpmiškai užrašytus receptus, yra straipsnių visokių parašyta. Nu, ir tie žmonės, kurie koncertuoja pagaliau, tai jie kiekvienais metais vis kiti. Taip pat vyko ekskursija po jaunimo parką grikių lėlių gamybą. Buvo galima pasiklausyti paskaitos apie grikių naudą, jų gerąsias savybes, paragauti grikinės babkos, grikinių blynų bei košės. Viktorija Ražukaitė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Dabar žiniose kriminalinių įvykių apžvalga. Rugsėjo 7 dieną, apie 6:55, Prienų rajone Gyvių kaime neblaivus vyras siekdamas išvengti administracinės atsakomybės už kelių eismo taisyklių pažeidimą, Prienų rajono policijos komisariato reagavimo skyriaus vyriausiems patruliams davė 200 eurų kyšį. Apie 14:00 Varėnos rajone Papiškių kaime neblaivus vyras smurto prieš savo neblaivų bronį, įtariamasis sulaikytas ir uždarytas į areštinę. Apie 16:00 Prienų rajone Kašonių kaime neblaivus vyras smurto prieš savo sugyventinę, įtariamasis sulaikytas ir uždarytas į areštinę. Apie 21:10 Lazdijuose Alytaus apskrities Lazdijų rajono policijos komisariato patruliams persekiojant automobilį BMW 530D su Vokietijos valstybiniais numeriais, jis važiuodamas dideliu greičiu išvažiavo į priešpriešinę eismo juostą ir susidūrė su atvažiuojančiu automobiliu Volkswagen Passat vairuojamu blaivaus vyro. Patikrinus duomenų bazėje nustatyta, kad Vokietijoje paskelbta šio automobilio paieška. Automobilio BMW 530D vairuotojas iš įvykio vietos pasišalino, o automobilio Volkswagen Passat vairuotojas dėl kairės blauzdos kaulų lūžių paguldytas į Lazdijų ligoninę. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Druskininkuose įvyko paskutinis Lietuvos triatlono taurės varžybų etapas. Iki pat paskutiniųjų finišo metrų trukusi kova priklausė Trakiškiui. Plačiau apie šias varžybas praneša Marius Šagunevičius. Druskininkuose įvyko Lietuvos triatlono taurės paskutinysis penktasis etapas, po kurio paaiškėjo viso sezono triatlono taurės nugalėtojai. Ilgiausiame olimpinėme triatlono nuotolyje, kuriame triatlonininkai turėjo nuplaukti 1,5 km, dviračiu įveikti 40 bei bėgti 10 km. Pergalę iškovojo Trakiškis Marius Butrimavičius, kuris distanciją įvykė per 2:44. Antrąją vietą užėmė neringiškis Martynas Timfavičius, kurio laikas 2:04:52. Trečias finišavo praėjusio sezono taurės nugalėtojo vardą gynęs kaunietis Tautvydas Barštys, 2:05:42. Iki Druskininkų etapo bendroje įskaitoje pirmavęs Braštys, po finišo prarado lyderio poziciją ir ją paskutinę akimirką, iš esmės bėgimo rungtyje nugvilbė antroje sezono pusėje puikia forma demonstravęs Marius Butrimavičius, kuriam pergalė bendroje įskaitoje lėmė beveik 5 minučių pranašumas prieš Tautvydą Barštį. Pastarasis po paskutinio etapo bendroje įskaitoje liko antras. Trečią vietą užėmė marijampolietis Andrius Murauskas. Druskininkuose savo jėgas trijose distancijose išbandė beveik 300 dalyvių. Lietuvos triatlono taurės 2017 metų sezoną sudarė 5 etapai, kurie vyko Tauragėje, Zarasuose, Jonavoje, Veisiejuose ir Druskininkuose. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Žiniuose tiek, netrukus savaitgalio orų apžvalga. Po žinių eteryje laida Jūsų sveikatai. Likite kartu, gero savaitgalio. Rubrikariame su Mani TV. Naujos kartos Seagate televizija.
Savaitgalį pietų oros rautas į Lietuvą jums nešti jau smarkesnę šilumos bangą. Bus ir saulėtų tarpsnių ir lietaus. Šeštadienio naktį ir pirmoje dienos pusėje per Lietuvą į šiaurę keliaujantis šiltasis atmosferos frontas atneš daugiausia nedidelį lietų. Dieną praslinkus frontui ir pasisklaidžius debesims temperatūra kils. Pūs vidutinis pietų vėjas. Sekmadienio naktis bus ganėtinai šviesi bei šilta. Popietėms kilti lietaus kamuoliniai debesys vietomis griaudės perkūnijos. Artimiausią naktį Alytuje bus 12, Kaune 13, Vilniuje 11, Klaipėda 15 laipsnių šilumos. Šeštadienio dieną Alytuje ir Kaune termometro stulpelės pakils iki 21, Vilniuje iki 20, Klaipėda iki 19 laipsnių aukščiau nulio.